tikslus baudos metimas. Praėjusiuose rungtynėse jis metė 14 kartų, pataikė tik 9. Ir su kamuoliu dabar vėl Virginijus Sirvydis, jo prasiveržimas ir 2 taškai. Štai tokio Virginijaus Sirvydžio labiausiai trūko statybai. Pirmoje dvikovoje dabar Stuko komanda turi vieno taško persvarą, bet kokį tolimą metimą pataiko Tomas Delininkaitis. Nuostabus krepšinės, daug pykčio. Skirtumas ir toliau sparčiai didėja. Žalgirio komandos naudai. Stačinės svečius yra Lietuvos ryto komandai. Raisas. Jo perdavimas ir įspūdinga atakos pabaiga. Jonas Valančiūnas pakabinta jam kamuolį krauna į viršaus. Pelno savo šeštąjį tašką.